Tai pirmiausia, noriu pradėti nuo iš tiesų problematikos, kodėl Sonata nėra vienintelė, kuriai reikėjo pagalbos ir kokia situacija yra šiandien Lietuvoje ir pasaulyje. Tai pradedant nuo Lietuvos, 2019 metų statistika sako, kad buvo 5 procentai žmonių, kurie turėjo diabetą, bet problema yra tame, kad jau pagal Europos duomenys 2021 metų yra sakoma, kad yra 36 procentai žmonių, kurie iš tiesų turi diabetą, bet nėra jo išsityrę ir jiems nėra nustatytas diabetas. Na ir kita statistika yra iš tiesų labai bauginanti ir vedanti į ten, kur iš tiesų nenorėtume ir neturėtume eiti. 38 procentai suaugusiųjų, čia JAV statistika, bet visada, kas yra JAV, labai dažnai atsispindi ir Europoje, ir Lietuvoje. 38 procentai suaugusiųjų turi prediabetą. Na, o prediabetas yra tokia kondicija, kuri labai dažnai veda į diabetą. Ir prediabetas yra jau pirmieji požymiai, kad galimai atsiras antrojo tipo diabetas, jeigu nebus imtasi tam tikrų veiksmų. Na ir kita labai bauginanti statistika yra, kad 18 procentų paauglių, tai yra žmonės, kurie dar net nėra suaugę, turi prediabetą. Čia vėlgi JAV statistika, nebejoju, Lietuvoje yra labai panaši situacija, nes net jeigu pažiūrėtumėte į grafikėlį, kurį esu čia pridėjusi, tai matom, kad Lietuvoje, čia Lietuvos būtent statistika, diabetą turinčių skaičius tiek suaugusių, tiek vaikų skaičius auga. Na ir čia iš tiesų yra beprotybė, dėl to, kad pavyzdžiui, Hipokratas buvo toksai labai žymus filosofas, medicinininkas prieš Kristų. Jo užrašuose tokio dalyko kaip diabetas ar panašių požymių turinčių sveikatos niuansų net nebuvo užrašyta. Tai reiškia, kad šiandien taip kaip gyvename, tai nėra normali kondicija turėti antro tipo diabetą, viskas yra atėję iš to, ką valgome ir kokį gyvenimo būdą turime. Na ir dar kita, tokia iš tiesų nemaloni informacija jums yra tai, kad iš tiesų prieš 100 metį, prieš 50 metų tokio dalyko, kaip diabetas, prediabetas žmonėms, kurie neturi 40 metų, tokio dalyko net nebuvo. Diabetas anksčiau buvo apskritai laikomas kaip liga, sveikatos kondicija, kuri ir atsiranda, galimai atsiranda žmonėms, kurie yra virš 40. O tai, kad šiandien jau turime skaičius ir pripažintus atvejus netgi nesuaugusiem paaugliam, tai rodo, kad mes žengėme tikrai neteisingą koją. Ir kad reiktų truputėlį pasiklausyti ir pabandyti kitų būdų, kurie veikia, nes akivaizdu sveikatos sistema nesirūpina teisingai, kad šitie skaičiai mažėtų, nes jie vis didėja. Ir papasakosiu irgi truputėlį, kodėl tai, ką duoda dietologai, tai, ką duoda medicinos atstovai, profesionalai, kuriuos žiūrime kaip į pavyzdį, kodėl jų būdai gydyti diabetą, sulieknėti nėra efektyvūs. Tai pradėkime iš tiesų visą paskaitą, visą seminarą. Ir kitas dalykas su tuo labai susijęs, tai kad turbūt žinote, jog antsvoris, nutukimas yra susijęs su diabeto turėjimo kondicija ir lygiai taip pat diabeto turėjimo kondicija susijusi su antsvoriu. Tai yra įrodyta, apie tai per daug neišsiplėsiu, bet noriu pasidalinti Lietuvoje situaciją ir ji yra tokia, kad per 14 metų žmonių turinčių antsvorį ir tie, kurie yra nutukę, procentas auga. Ir pavyzdžiui, 2005 metais buvo truputėlį daugiau negu 50 procentų suaugusių, kurie turi antsvorį arba nutukimą. Tai reiškia, tai yra žmonės, kuriems labai reikia mažinti svorį. Ir 2019 metais šitas skaičius buvo beveik 57 procentai. Atrodytų nedaug, bet faktas tas, kad tai yra daugiau negu pusė suaugusių. Ir problema yra ir tame, kad šis skaičius didėja metai iš metų. Tai iš tiesų reikia imtis tam tikrų priemonių ir labai džiaugiuosi, kad šiandien tas priemonės aš jums galėsiu ir pristatyti.